Spalio 12 dieną Raseiniuose lankėsi sveikatos apsaugos ministras Arūnas Dulkys. Ministras savivaldybėje pokalbį pradėjo nuo galimybės gauti ES lėšas toms savivaldybėms, kurios steigia sveikatos centrus. Bendra šios priemonės finansavimo suma sudaro daugiau nei 120 milijonų eurų. Raseinių rajono savivaldybės politikai jau yra pritarę tokio centro įkūrimui. Tai yra savarankiškas savivaldybės sprendimas ir jeigu jums kelia kokių nors abejonių, tai aš pasakysiu kaip vadybininkas. Negalima daryti dalykų, kuriais jūs netikite, nes tai nuves niekur. Lietuvoje sveikatos centrų įrankis įstatyme buvo įvestas kaip pagalbinis įrankis, kaip papildoma priemonė savivaldybėm, ypač mažoms savivaldybėm, vidutinėms savivaldybėm, kaip papildoma galimybė. O investicijos buvo suplanuotos ne Petrui, ne Antanui, ne Raseiniam, ne Gimtiniai, ne dar kam nors, bet buvo suplanuotos pagal pokyčio sritis. Ir pagrindinė pokyčio sritis, kuri yra sutarta su Europos komisija, tai yra Lietuvoje keisti iš esmės santykį paslaugų struktūros. Reiškia, jeigu vakarų šalyse mes turim 70–80% paslaugų, kurios yra teikiamos nuo ambulatoriškai dienos paslaugų ir kitų, tai Lietuvoje tas santykis yra priešingas. Pas mus apie 20–30% daroma ambulatorinių dienos paslaugų ir priešingas santykis yra stacionarių. Tačiau mūsų rajono politikams svarbiausias klausimas, ar Raseinių ligoninė turi galimybę išlikti su intensyvios terapijos skyriumi. Ministras savo atsakymų tikrai nepaguodė. Pats principas yra toks, kad Raseiniai niekada nebuvo intensyvios terapijos klasteryje. Tai nenuostabu, kad jo čia tų žvaigždučių čia visokių jūs ir matote. Ta prasme, jo niekada nebuvo ir nėra ir dabar. Bet buvo nuspręsta daryti pereinamąjį laikotarpį iki 25 metų, man atrodo, nuo kovo, kad pasižiūrėsim, kaip tie pacientų srautai persiskirstys. Šiandien, norint iki 2025 metų kovo mėnesio įgyvendinti ministerijos nubrėžtus reikalavimus, Raseinių ligoninei tenka šokti jau važiuojantį traukinį. Nors praėjusios kadencijos meras kilus skandalui dėl Raseinių ligoninės ateityje žadėjo viską suderinti ir sutvarkyti, šiandien situacija jau visiškai aiški, nieko nebuvo padaryta. Atsirado, o tai pasirodo yra niekinis popierius ir netgi nėra skiriama finansavimo, tai mes tikrai nelygioj startiniai pozicijai esame. Pirma. Antra. Jūs rašote, kad intensyvios, čia yra žemėlapis, kuris yra patvirtintas šių metų gairės, ta prasme, nuostatų pristatymas. Ir iš tikrųjų man keista, sakykime, kad Jurbarkas atlieka mažiau negu 1100 operacijų, bet jisai į klasterį intensyvios terapijos eina, kai Raseiniai atskirais metais tiek 21, tiek 22 atliko daugiau negu 1198 operacijų, o 22 1250. Tai man keista, kad yra skirtingi kriterijai. Kodėl, sakykime, įdirbis 30 metų sąnarių protezavimo srityje. Jurbarkas niekada neprotezavo, Kelmė niekada neprotezavo. Raseiniai tikrai buvo žinomi kaip pradininkai ir jau 30 metų atliekant protezavimo operacijas. Tai jeigu mes jau dabar neįtraukti į klasterį, mums neskirtos lėšos, tai yra maža tikimybė, kad mes ir išliksim po 25 metų. O gerai žinome, jeigu nebus intensyvios terapijos teikiamos paslaugos tokia apimtim, kokias teikiamas šiandien, tai mes negalėsime atlikti jokių operacijų. Tai mes tikrai tikime Raseinių ateitim, tačiau kažkurioje vietoje, netaip sužaista, žinant, kad mes tikrai atitinkam kriterijus. Lygiai taip kaip ir sekant, jeigu atsiverčiu puslapį pasižiūriu, dienos chirurgijos plėtra, kur rekomenduojama 13 savivaldybių iš chirurginių stacionarinių paslaugų transformuoti dienos chirurgiją. Tarp tų 13 savivaldybių mūsų nėra. Tai mes ir čia nesam, mes tokie esam palikti iš tikrųjų ir labai keistai atrodo, žinant, kad Kauno regionui dar tų 4 lovų intensyvios terapijos trūktų, kurios trūktų jų.
nes norim tam, kad pacientam būtų tikrai gerai užtikrinta visapusiška pagalba ir skubi, tai galėtų tas klasteris ir Raseiniai būti būtent su 4 lovomis. Kalbant apie žmonių pokytį, tai į Kauno regione yra numatyta iki 30 metų, kad sumažės gyventojų 13,8, kaip tuo tarpu Raseinių krašte tik 6,4. Kalbant apie kilometražą, jūsų pačių čia yra įrašyta, kad turėtų būti pasiekimas per 60 minučių. Tai mūsų atveju iš tolimesnio krašto, jeigu kalbant ne apie centrą Raseinius, bet apie rajono pakraštį, tai mes nepatenkam. Tai mūsų ir yra tas tikėjimas ir noras, kad būtų šita kiek įmanoma saugių, geros kokybės ir prieinamų sveikatos paslaugų. Ir šiai dienai, jeigu, sakykime, mūsų stacionarinė ligoninė yra daugiaprofilinė aktyvaus gydymo, tai mes ir norim, kad jinai po 25 metų išliktų, bet yra nesąžininga, kai kitiem rajonam gretutiniams skiriamos lėšos, o mes palikti už borto. Tai mintis tokia ir būtų šitą reiškės. Kodėl mumis palikot, kodėl kitaip matėt, kitaip prašėt, perrašėt. Ar tai irgi buvo tik rinkiminiai triukai? Vienas 40 parvežė saulę, kitas šitą 23 parvežė šitą netikrą priedą, kuris šitą yra niekinis. Mes tikim Raseinių krašto ateitimi. Rinkimai baigėsi, galit jau nustoti. Čia žinokit, gyvenimas yra ministrė, jūs nesupykit, iš tikrųjų mums aktualu. Jo, tai žiūrėkit, aš nepykstu, aš dar kartą galiu pakartoti. Kriterijai, jūs paminėjote tik tai kelis. Yra komitetas, kriterijai ten gal buvo mažiausiai 6. Ir Vilkaviškis, ir Šakiai, ir Raseiniai niekada nebuvo šitame klasteryje. Klasteris tai nėra visos gydymo įstaigos. Tiesiog toks, koks tas klasteris buvo, toks jisai ir yra. Yra sudaryta galimybė, kad visi galės pasimatuoti raumenis per artimiausius 2 metus. Gydytojas tarybos narys Gediminas Kazys Galubauskas susitikimo metu sveikatos apsaugos ministrui, išsakydamas savo pastabas apie vykdomą sveikatos apsaugos reformą, uždavė labai konkretų klausimą: ar skirti šiemet ligoniniai lėšų iš rajono biudžeto, ar investuoti, pirkti įrangą, remontuoti intensyvios terapijos skyrių. Dirbu čia 53 metai mediku. Pradėjau viską, nuo vadovų iki eilinių vedėjų, viską dabar jau baigėsi gyvenimas, baigiu eilinių dirbu, bet aš noriu irgi truputį pasakyti. Pirmas dalykas, ką noriu pasakyti, nesupratau jūsų kalbos apie padidėjusį mirtingumą Raseinių rajone. Čia matomai viskas priklauso nuo gyventojų amžiaus. Ir aš netikiu, kad mūsų medikai prie šitų dalykų prisidėjo. Pernai metais Raseinių ligoninė užėmė Respublikui 1 vietą. Pagal visus duomenis, pagal operacijas, investicijas, pagal visus dalykus mes Respublikui pirmaujame. Ir dabar man tikrai susitinku žmonės, aš neturiu ką sakyti, kada prasideda kalba apie kažkokią ligoninės išardymą, draskymą. Niekas nesupranta šitų dalykų. Visi patenkinti. Kiek, pavyzdžiui, ministerijos gavot skundų dėl Raseinių ligoninės darbo? Palyginus su Kauno klinikom, su kitom klinikom, aš šitos dalykus seku. O įdomu, pagal ką jūs vertinat, kad Raseinių ligoninė dirba blogai ir kad negerai, jeigu į vieną iš pirmaujančių ligoninių yra. 30 metų, kaip aš taryboje esu, mes į ligoninę investavom milijonus. Nusipirkom kompiuterinį tomografą, aišku, daug kas nepatenkinti buvo. Išplėtėm operacijų visą tinklą, sutvarkėm operacinės, pasiekėm operacinį aktyvumą ir visą apimtį operacijų tokią, kur yra daroma klinikinėse ligoninėse, Kaune ir kitur. Pas mus atvažiuodavo operuoti profesoriai iš Kauno ir iš Vilniaus. Ir jie stebėjusi mūsų operaciniam, mūsų apimtim visą, kur mes ką darom, jie pasakė. Bet vienas profesorius teisingai pasakė. Sako, jūs per daug užsišokot. Ir sako, jums šitas dalykas geruoju nepasibaigs, vis tiek vieną dieną jūsų valgys. Tai mes atsilaikėm, skaitykit, 30 metų ir dabar praktiškai mumis suvalgo. Ir suvalgo, kas suvalgo tą patį ministeriją, kuri turėtų padėti ligoninėje įsilaikyti, ligoninėje dirbti tik visiems ligonėm. Dabar turiu klausimą tokį.
Mes svarstom biudžetą kitų metų. Dabar jūs atsakykite taip, tiesiai šviesiai. Žinom, planuojam, kiek reikės sutvarkyti intensyvę pagalbą, kiek ką reikės padaryti, kokius reikės nupirkti aparatūrą, viską. Tai dabar mums investuoti 100 000 į ligoninį šitos visus reikalus, patvarkymus ar neinvestuoti. Kas mums duos garantiją, kad po 25 metų tą, kad mes padarysim kitais metais, kad mes galėsim to naudotis ir tą viską daryti. Antras dalykas, atvažiuoja pas mus į ligoninę dirbti specialistai ir iš Kauno, ir iš kitur su aukščiausiam kategorijom, buvę visi dirba. Ir jie dirba gerai ir patenkinta. Ir gyventam nereikia niekur važinėti gal pagalbos. Aš bendrauju su visos Respublikos praktiškai traumatologais, ortopedais. Dabar jūs turėtumėt dar vieną dalyką pasižiūrėti ministeriją, kaip aš, jeigu priimsit mano patarimą. Apie ortopediją, traumatologiją. Jeigu rajoninėse ligoninėse bus apribotas tam tikrų operacijų skaičius, einama prie dienos chirurgijos, Kaunas vienas nesugebės šitų dalykų užtikrinti gyventojams. Jau šiuo metu Raudono kryžiaus ligoninė nesugeba užtikrinti reikiamus laiku traumatologinės pagalbos. Atsidarius naujai ligoniniai, prie antros ligoninės, kur yra numatyta, ten 20 lovų bus mažiau negu Raudono kryžiaus ligoninė. Dabar ligoniai traumatiniai guldomi Raudonam kryžiui vidaus skyrius visur, kad tik tai juos galima būtų priimti. Tai atsiras dar viena labai didelė problema su ortopedinės traumatologinės ligoninės. Prieš kokį 20 metų šitą klausimą mėgino spręsti. Buvo uždrausta rajonuose operuoti tam tikras operacijas ir liepė tos ligonės visus vežti į centrus. Kada prasidėjo vežimas į centrus, po 3 savaičių paskambino, viską atšaukė, nes nesugebėjo nieko sutvarkyti. Kitos problemos dar, kur matau, yra kas bus su ligoninė, pavyzdžiui, atsitikus kokiai stichinei nelaimiai, ar kaip dabar pasikeitusiu situaciją visai. Kas čia teiks pagalbą? Čia nebus kam teikti. Pagalbos iš visų. Nebus instrumentų, nebus reikalingus medicinės kitos aparatūros. Kas teiks pagalbą? Aš nesuprantu šitų dalykų. Kaip yra negalvojama, nenumatoma kažkokie rezervai, kažkas, kad būtų padaryta ir sutvarkyti. Suprantat, apie ką kalba eina? Ministro atsakymas dėl Raseinių ligoninės ateities aptakus, atsakomybę perkeliant ant savivaldybės politikų pečių. Tai, na visų pirma, tai Raseinių ligoninė, tai yra jos steigėjas yra savivaldybė ir labiausiai tai viskas priklauso nuo pačios savivaldybės. Tai būtent yra savivaldos rankose. Na, iš mūsų pusės tikrai nėra jokio reikalavimo, kad ligoninė būtų uždaryta. Mūsų yra žinutė vienintelė ir jinai yra vieninga visos Lietuvos gydymo įstaigų atžvilgiu, kad mes siekiame, kad Lietuvoje būtų teikiama daugiau ambulatorinių ir daugiau dienos paslaugų. Tai reiškia, nesvarbu kokiame skyriuje, tame tarpe ir chirurgijoje. Nes tarptautinė patirtis ir kitų šalių, vakarų šalių ligoninių pavyzdžiai rodo, kad ten yra atliekama apie 70–80% įvairių paslaugų dienos paslaugų kontekste ir tik tai 20–30% yra stacionarinių paslaugų. Šiandien taip gan aštreičiamės ir su tais skaičiais pasišaudėme, bet man atrodo, kad 60% dažnesnis pacientų guldymas į stacionarą Raseiniuose nei Lietuvos vidurkis, tai yra, jeigu ne blogiausias skaičius, tai tikrai yra labai, labai negeras. Nes stacionariai yra ir 3 kartus daugiau komplikacijų, yra geriau, vakarų šalių patirtis rodo, kad daugybė paslaugų yra geriau, kai žmonės po dienos paslaugų grįžta namo, būna šeimoje ir tos paslaugos kaip tik gali būti arčiau. Apie
apie 24% raseiniškių važiuoja į kitus miestus vien tik gydytojų konsultacijų. Aš suprantu, kad kai kurios konsultacijos yra tokių sudėtingų klausimų, kur reikia ten Kauno įstaigų ir taip toliau, bet aš nebejoju, kad bent jeigu jau pusę tų pacientų mes atkovotumėm ir jie sugrįžtų į Raseinius ir gautų šitas paslaugas čia, tai man atrodo būtų labai svarbu. O mes ruošiamės didinti įkainius būtent dienos paslaugų. Tai reiškia, kad gydymo įstaigos tada gali daugiau užsidirbti. Jeigu įstaigos daugiau užsidirba, jos turi iš ko mokėti atlyginimą, nes ne ministerija moka darbuotojams darbo užmokestį, mes tiesiog žiūrime paslaugų įkainių klausimus. Tai man atrodo, kad svarbiausia yra, kad atsirastų daugiau bendradarbiavimo Raseiniuose tarp pirminės ir antrinės priežiūros, tai reiškia tarp poliklinikos ir tarp ligoninės, kad pacientai nebūtų mėtomi kaip molekulės pirmin atgal siuntimų ir konsultacijų pavidalu. O Raseinių jau ligoninė tikrai bus ligoninė, tik tai mano palinkėjimas, kad reikia persižiūrėti savo paslaugų struktūrą, kad jinai labiau atlieptų gyventojų poreikius, o ne asmeninius kokių nors, kad ir žymių medikų norus. Tačiau sutikit, kad iš tikrųjų norint iki 25 metų, ar ne, turėti intensyvią terapiją Raseinių ligoninėje reikalingos yra investicijos, ką ir klausė šiandien vienas iš politikų. Tai sakykime, kalbant apie tai dabar, kaip tik bus svarstomi biudžetai rajonuose, tai planuoti tų pinigėlių skirti Raseinių ligoniniai. Tai mano šiandien pagrindinė žinutė buvo ir man atrodo, kad mes kartu tikrai puikiai sutarėm, kad visą laiką reikia daryti tai, kuo tiki. Tai jeigu žmonės, kurie čia yra ant žemės, jie mato perspektyvą, jie to tiki, taigi jie savo investicijas deda, taigi čia vietinių žmonių pinigus deda, tai tiesiog reikia labai atsakingai juos naudoti. Mes labai skaidriai pasakėm, kuo mes galime prisidėti. Valstybės politika šiuo metu yra didinti ambulatorinių ir dienos paslaugų skaičių ir mes parodėme, kuo mes galėtumėm prisidėti ir ką mes galėtumėm investuoti į šitą sritį. Raseinių politikų ir sveikatos apsaugos ministro susitikimą galima apibūdinti pakankamai įtemptu. Ministro vizija dėl Raseinių ligoninės kitokia nei norėtų didžioji dalis raseiniškių bei medikų bendruomenė. Apibendrinkim galų gale, gal taip sakykime, patį sveikatos apsaugos ministro vizitą. Kaip jūs įvertinate ir ar suteikia kažkokių vilčių? Tai visų pirma, mes pasikvietėme ministrą, kad susipažintų su esama situacija, nes su ministru pagrindė kalbėjom socialiniuose tinkluose per spaudą, tai norėjom, kad atvyktų pasižiūrėtų, kaip yra iš tikro. Tai panašu, kad ministras susipažinęs, įvertinęs viską, pamatė, kad tikrai pas mus nėra taip sudėtinga ar sunku kažkaip, kad situacija yra valdoma, viskas tvarkoj. Mus tik tais, jeigu taip apibendrinant bendrą susitikimą, šiek tiek liūdina, kad Raseiniai nėra prioritetuose. Mes tikėjomės, kad visgi finansavimas, dalyvavimas klasteriuose, kiti dalykai bus, vadinkim, mums palankus, bet dėja, kaip paaiškėjo, kad tuometinis meras ten, kur irgi prieš rinkimus sakė, kad ligoninė bus finansuojama, kad turėsim greitąją medicinos pagalbą dar 1 punktą 4 ir panašiai. Visgi ministras visą tai paneigė ir panašu, kad nieko panašaus net nebuvo kalbėta. Kalbant ir apie greitąją, ką jis ir šiandien susitikimo metu pasakė, vis dėlto yra nežadamas tas 4, ar ne, ekipažas? Taip, tai ministro ir čia bendrai salėje susitikus klausėme ir paskui dar asmeniškai klausėme, kokia ten situacija. Tai ministras tikrai sakė, kad 4 komandos Raseiniam nebuvo numatyta. Pakalbėkime apie ligoninę ir intensyvios terapijos skyrių, kas, sakykime, iš tikrųjų praeitų metų buvo viena iš aršiausių tokių temų. Ministras šiandien kažką guodžiančio arba, kad, sakykime, kažką konkretaus irgi nepasakė. Žmogus kalbėjo kaip politikas, kaip skaičių žmogus, tačiau kaip, sakykime, ta perspektyva, ką ir klausė tarybos narys Galumbauskas, ką daryti. Biudžetas dabar bus svarstomas, priimamas, skirti pinigų intensyvios terapijos palatų, sakykime, ar skyrių remontui ir neskirti. Tai tų tokių kažkokių konkrečių atsakymų nelabai buvo.
Na, atsakymai tarp eilučių visą laiką politikoje yra, tai mes iš tų atsakymų, ką ministras minėjo, supratome, kad tarp eilučių mums pinigų nėra numatyta šitiem dalykam. Mes kaip savivaldybė irgi ministrą informavom, kad iš savo pusės, ką mes galėsim, tikrai investuosim, prisidėsim, kiek tai galima, kad tos paslaugos būtų užtikrinamos. Juolab, kad ligoniniai tiek PSPC yra labai svarbu investicijos. Yra, kad būtų nuperkama įranga, kad būtų išmokami atlyginimai laiku ir visa kita. Tai mes kaip savivaldybė dėsime tas pastangas. Irgi ministrą informavome, kad mes tai darysime. Tikrai bandysime išlaikyti esamus skyrius. Aišku, tai kaip savivaldybė yra didelė prabanga, bet mes matom, kad mūsų bendruomenė sensta. Tikrai daug atsiranda vyresnio amžiaus žmonių, kurie daug serga, turi daug visokių problemų su sveikata. Ir mūsų tikslas, kad jie sulauktų tas paslaugas kuo arčiau savo namų. Tai Raseiniai yra Raseinių ligoninė, PSPC centras. Yra tos vietos, kur mes turėtumėm orientuotis kaip savivaldybė, kaip dalininkai, kad tos paslaugos būtų čia. Jūsų nuomonė, su kokia mintim atvažiavo ir su kokia mintim išvažiavo gerbiamas sveikatos ministras? Ar pavyko kažkiek, sakykime, jo akise tą Raseinių reitingą pakelti? Tai aš manau, kad ministras dar irgi neoficialiai pokalbių metu sakė, kad jisai nėra angažuotas politiškai. Na, mes be abejo suprantam, kad ministrui yra pakankamai sudėtinga, kai jam ten skambina rinkimų metu, ten kažkas kažką prašo ir panašiai, tai be abejo tas yra suprantama. Bet jeigu taip iš esmės žiūrint, tai ministras be abejo atvažiuodamas turėjo vieną vaizdą, išvažiuodamas turbūt jau šiek tiek kitokį. Pabendravo su pačiais medikais, pabendravo su bendruomenė, su pacientais, apžiūrėjo irgi mūsų laboratorijas, mūsų tam tikras vizijas pristatėm, ką mes galvojam, kaip į ateitį finansuosim, kaip investuosim. Tai aš manau, kad ministras grįž, irgi mes dar kai kurių prašymų pateikėm, tai manau, kad ministras grįž kitokios nuomonės. Manau, teigiamesnės. Sveikatos apsaugos ministras Arūnas Dulkys dar vasarą bandęs daryti įtaką rajono merui dėl vykstančių konkursų į sveikatos įstaigų vadovų vietas, savo socialinio tinklo paskyroje vakar po vizito Raseiniuose rašė: situacija Raseiniuose panašu pradeda grįžti į vėžes. Pacientams paslaugų tiekimas atstatomas visa apimtimi. Gyvenimas medicinos milžino Kauno Paunksmėje turi savų niuansų. Sunku konkuruoti su Kauno gydymo įstaigų trauka, bet tai verčia ir pasitempti. Labiausiai džiugina, kad savivaldybė planuoja ir toliau investuoti į savo gydymo įstaigas. Sveikata tarp prioritetų, rašė ministras.